BetSafe. Lažybos gyvai. Puikiai padirbėjom. Nežinau, gal visi patosakot važiavę, bet manau, kad rytoj bus geras rungtynės. Pradžia varžybų reikia gerai sužaisti ir laimėti varžybas. Tai vienintelis dalykas, ko išsiskiria, tai kovingumu. O visų kitų mes tikrai pranešesni ir mes turim laimėti. Tai nežinau, aš manau, kad tikrai mes nugalėsim ir jinai sugrįžt į Lietuvą. Na, kaip visada, laiko mažai, todėl stengiamės kuo daugiau pateikti naudingos informacijos žaidėjams apie mūsų varžovą. Savo žaidimo braižą norim kreipti dėmesį į detalės, kurios gali būti mum naudingos siekiant rezultatą. Tikrai aš labai patenkintas vyrų atsidavimu, noru, dėmesiu. Visi mes suprantam, kad laiko yra labai mažai ir mes turim maksimaliai gerai pasiruošti šiom rungtynėm per šitą trumpą laiką. Na, tai labai, sakyčiau, atletiška komanda, galbūt nėra aukščiausio lygio technikos komanda, tačiau tikrai labai kovinga, kuri kompensuoja kai kuriuos savo trūkumus kova, atsidavimu ir tikrai prieš šiandien bus ir nėra niekam lengva žaisti. Būtent didžiausiai žvaigždė Klavanas, jo nebus, kaip manai, ar keisi žaidimas, ar labai susilpnės Estijos rinktinė bijo? Nemanau, kad susilpnės, nes jo nėra, tai bus kitas. Klavanas yra aukščiausio lygio žaidėjas, tačiau manau, jie tikrai turi kuo jį pakeisti, yra daug jaunimo perspektyvaus ir kartais jaunas žaidėjas, labai motyvuotas, alkanas ir norintis parodyti save yra kartais pavojingesnis už meistrus. Žinant, kiek metų jau taurė Lietuvoje nebuvus, aišku, kad mes norime ją laimėti ir tai yra mum papildomas stimulas, nors aš manau ir be jo mes esam užtiktinai motyvuoti ir nusiteikę kovingai.